Sveiki, čia 5 sekundžių rubrika ir su manim šiandien Edvinas Šeškus. Sveiki. Labas. Ir Evaldas Šaulys. Sveiki. Labas. Ar pasiruošę patikrinti reakciją? Pabandom. Aš gimiau pasiruošę. Puiku, tai Evaldai, išvardink 3 keliavimo būdus. Mašina, lėktuvų, pėčiom. Spėjai, 1-0. Edvinai, išvardink 3 kebabinės padažus. Česnakinis, pikantiškas, aštrus. Dažnai mėgsti? O, tai. Ai, ne, sportingai nevalgo, kebabai nevalgo. Ne. Evaldai, išvardink 3 mėgstamiausius filmus. Filmus, Gladiatorius, Coach Carter ir... Nespėjau. Vos nepaskiau Titaniką. Kokį paskutinį filmą žiūrėjai? Paskutinis buvo Richardas Jūvilas, man atrodo, šitas. Įdomus? Jo, tikrai faktas parengtas ten apie Atlantos olimpinės žaidynės, kur ten irgi su bomba buvo, man atrodo, teroristinė padėta. Edvinai, išvardink 3 žodžius iš Š raidės. Šeškus, šaltė barščiai, šaltieną. Spėjai. Du buvo aš. Evaldai, 3 greito maisto patiekalus. McDonald's, Hesburgeris ir subaigs. Patiekalus. Patiekalus? Negauni taško viskas. Gerai. Išvardink 3 dalykus, kuriuos gali padaryti iš bulvės. Cepelinai, vėdarai ir keptos bulvės. Ir su pienuku dar, taip tiesiai iš keptuvės. Mm. Mėgsti vėdarus? Jo, žiauriai. Kai močiutė padaro, tai seniai valgė šiaip. Ok. Evaldai, išvardink 3 Lietuvos regionus. Klaipėdos, Kauno ir Vilnius. Teisingai. 3-2. Edvinai, 3 JAV valstijos. Kalifornija. Ai, perimti neįmą. Žinotumėt? Tai Arizona, Teksasas. Yra tekę pabūti? Ne, Amerika nebus. O jūs Edvinai? Aš teko vieną kartą, bet nežinau, man Amerika neprieširdės. Aš daugiau į Aziją koncentruoju. Apie Aziją paklausom, tai ten. Aš į Ameriką toks, ne, man nelabai ten patinka. Ok. Evaldai, išvardink 3 religijas. Katalikizmas, krikščionybė ir islamas. Ačiū, jeigu nesumaišiau, nepamatau tą patį katalikizmas, krikščionybė. Normalu? Tas pats, ne tas pats yra. Čia dabar gėdos pridarysim mums tokias klausimai, žinai, sėdėsim tokią. Gerai, jeigu pataikiau, gerai. Edvinai, išvardink 3 žiemos sporto rūšis. Slidinėjimas. Sniego motociklai skaitosi ir triatlonas. Nespėjau? Ne. Yra tekę pamanyti kažkurią vienai? Ne, šiaip labai, su sniego motociklu esu važinėjęs, bet šiaip labai bijau su slidėm snieglentė, kažkaip labai bijau. Evaldai, išvardink 3 automobilių rūšis. Audi, BMW ir Volkswagen. Ką pats vairuojat? BMW. Bemvo fanas. Ne fanas, tikrai ne fanas, tiesiog taip gaus. Kelinta. Penktas. Edvinai, išvardink 3 Lietuvos upes. Neris, Nemuno, Šešupė. Gerai. Evaldai, išvardink 3 skraidančius gyvūnus. Paukštis. Ai, paukštis. Gandras, žvirblis, kregždė. Didelis paukštis, mažas paukštis. Šitas geras buvo. 3 labiausiai nustebinę atvykimai arba persikelimai iš šį LKL tarp sezoną. Čia būtinai per 5 sekundės. Taip. Palaciosas, fainiausias, Evaldas Šaulys ir Edvinas Šeškus. Nespėjo. Neatvykai, tu pasilikai. Aš buvau iki Prienų nuvaręs ir atvykau paskui. Ir Evaldai, paskutinis 3 mėgstamiausi krepšininkai. Krepšininkai? Mėgstamiausi. Nespėjo. Nespėjo. Reikėjo komandžiau, kad greitai išvardžiau. Tai dabar jau pasakyk. Dabar? Kas? Stovi laimis. Laimis dabar, stovi. Kas yra tie populiariausi, tai Luka gal, sakykim, Dončičius, buvęs Kobe, žinatelis, ir Derikas Vilsonas. Ačiū, kad žiūrėjote ir nepamirškite prenumeruoti LKL TV kanalą.